Noriu pakviesti keturis pašnekovus diskusijai, tai pradėkime nuo Lietuvos automobilių sporto federacijos prezidento Sauliaus Girdausko. Prašom užimti vietą. Taip pat KTK Racing Division komandos vadovas Povilas Bonkevičius. Taip pat lenktynininkė, gyvenanti savo svajone, Indrė Senkutė. Ir taip pat Fast Focus lyderis, filmo režisierius Juozapas Mikulėnas. Tai pradėkim galbūt nuo Povilo, vis dėlto tu esi... Tai šitų automobilių savininkas, ne? Nu, ne visai, taip tikslingai nesu savininkas, labiau esu kaip komandos vadovas. Tai galbūt taip labiau. Gerai. Povilai, tai pasakyk, kaip ta pradžia atrodo pradedantiesiems? Kaip tavo atėjimas, kaip tavo tas kelias buvo į šį automobilių sportą? Galbūt tas pats atėjimas nuo pačių pradžių, tai kaip atrodo, tu matai svajonę kažkur ir matai dalyvaujančius žmonės, matai mašinas, matai lenktynininkus, tai atrodo kažkas tokio nepasiekiama. Nu, atrodo tokia, kaip būtų labai smagu, bet jaučiu, kad sunku tą pasiekti. Nu, nežinau, kaip perti kitais žodžiais. Ir pas mane tai ta pati pradžia, tai buvo turbūt susispirimas ir nu, aš ten būsiu kažkada. Tu labai kuklinės aš iš tikrųjų. Kiek šitas žmogus padaro, kiek stengiasi, jeigu tikrai stebite jį, aš manau, kad KTK ir visa bendruomenė tikrai sutiks, kad jis stengiasi, ar ne? Povilai, į ką filmo metu reikėtų atkreipti dėmesį? Dar aišku, mane papildytų labiau ir Juozapas, bet į ką iš tiesų reikėtų atkreipti dėmesį, tai į pačias turbūt emocijas apie tą visą sezoną, tai yra filmas būtent apie sezono varžybas, tai reikėtų turbūt atkreipti dėmesį į būtent emocijas ir tą vidinę virtuvę. Į automobilių sporto, kaip pasakyti, vidinę virtuvę, kurios kasdieną nepamatome ir kurios turbūt ne visi pamato. A toje virtuvėje būna kiksmažodžių, pavyzdžiui? O jo, būna. Būna. Supratau. Kadangi virtuvėje tenka užeiti, tai... Bet tai yra tikrų emocijų, nesuvaidintų emocijų, tas visas sukūrys ir ta virtuvė. Aš papildysiu dar, Andriu, kad tai turbūt yra toks kiekis emocijų didelis, kad nu, sunku net nupasakoti žodis. Kad... Tai dėl to mes ir matysime šį filmą, kad ir didesnė auditorija galėtų pamatyti, kas taip ir virtuvė. Filme vyksta visas veiksmas Auto Plus Fast Lap serijoje. Kodėl būtent Fast Lap'e? Dėl to, kad pernai metais dalyvavome Auto Plus Fast Lap'o varžybų čempionate, dalyvaudami nežinom, kad jis yra paskutinis, tai čia galbūt labiau klausimas būtų, kodėl būtent jame dalyvavome, nes iš tiesų gal tų kitų varžybų serijų kaip ir buvo, nors Lietuvos čempionatas tuo metu buvo vienintelis, kaip žiedot Auto Plus Fast Lap, ir pačiam šitam renginiui buvo atmosfera, turbūt tokia vienintelė, kurioje mes jautėmės, kad mums faina, mums smagu ir visa bendruomenė buvo labai nutinkanti, priimanti ir visą laiką, kaip sakau, ateidavo paklausti, kaip mums sekasi, visada šipsodavosi, tai turbūt mes ten ir buvom dėl to, kad kitur niekur panašaus nieko nerado. Puiku, už tokį atsakymą galima ir paploti, ar ne? Mikrofoną prašyčiau perduoti Sauliui, Lietuvos automobilių sporto federacijos prezidentas Saulius Girdauskas. Gerbiamas prezidentas, sakykit, džiaugitės tokia iniciatyva, kad va, jaunuoliai kūrė filmą ir rodo tą virtuvę. Labą dieną, gerbimi autosporto aistruoliai. Labai smagu matyti, kad šitie jaunuoliai surinko tokią auditoriją. Galbūt viena iš pirmųjų tokių turbūt iniciatyvų. Tikrai noriu dekanui padėkoti, buvusiam prezidentui, kad autosportas iki šių dienų gyvoja ir su diena vis populiarėja. Dar labiau noriu pasidžiaugti, kad netgi praeitos savaitės įvykusios pirmos ant varžybėlės street racing, tas slalomas anksčiau gal buvo tai vadinamas, vėlgi pasižymė tokia gausa, kad ne tik į krepšinio 3-3
sakykime, kažkokias rungtis susirenka tiek daug dalyvių, tiek daug šitų krepšių būna pristatyta, bet vadinasi, autosporto aistra traukia visus ir labai gražu, kad technologijų kolegija, būtent kuri vis tik tai yra galbūt arčiausiai automobilizmo, arčiausiai autosporto, kažkada su gerbiamu dekanu net atradom, sakykim, tokią istorinę dalį, kad susiekimo ministerija net ir kūrė tą kolegiją, tuo metu ne kolegija, politechnikumas vadinasi. Na ir dar labiau norisi pasidžiaugti, kad atsirado iniciatyvas, atsirado jaunimo komanda, kuri dalyvauja visam procese, kuri ne tik, sakykim, praleidžia laiką sportuodami, bet ir rodo iniciatyvas turbūt net ir patyrusiom komandom, kaip reikia organizuoti komandinį darbą, kaip reikia kurti komandą, nuo ko jinai prasideda, nuo ko jinai susideda ir nu, visų pirma, turbūt, aišku, tai yra galutinio tikslo siekimas, tai rezultatas. Dar labiau, aišku, didžiuočiausi ir norėčiau, kad iš tos komandos, iš nesvarbu, kaip tos serijos vadinsis, ar fast lapai, ar challenge'ai, ar visos kitos, kas vysysis toliau, kad išauktų tikri čempionai, kurie garsintų Lietuvą, taip kaip šiandieną garsina autokroso meistrai, ponas Baciuška, auga kartingė dar naujų talentų, kurie pereina į tas, sakym, serijas rimtesnės. Tai vat ir gal nu, toks ir palinkėjimas net būtų, kad šita graži iniciatyva perauktų į čempionų auginimą. O pats autosportas kitų šalių kontekste, kaip Lietuva atrodo? Ar jinai išgyvena epogėjų, ar kyla į Olimpą? Kokia ta bendrinė situacija? Na, žinot, reikia visą laiką, ypač kai tą perėmį vadovavimą. Čia buvo visai neseniai, beje? Čia beveik 2 savaitės, o pagal registro centro duomenys tai beveik savaitė. Tai noriu gal taip pasakyti, kad reikia, aišku, didžiuotis visais nuveiktais darbais, kurie padaryti. Aš buvau vienas iš tų autosporto ambasadorių, kartu dalyvaujant vienam Europos čempionate, kartu su buvusiu prezidentu Romu Austinsku, nuvažiavom į Švediją ir buvau tas sportininkas, panašiai toks pat jaunas kaip Povilas, kur patyriau tą iššūkį, nepriklausoma Lietuva, netekęs licencijos ir negalėjau startuoti Europos čempionate. Na, bet galbūt viskas tai nauda, aš turėjau galimybę augti kartu su Lietuvos nepriklausomybė, kartu su sakykim, federacijos įsikūrimu ir taip toliau. Ir aš manau, kad per tuos visus metus tikrai nuveikta daug darbų. Ir jeigu, sakykim, būtų buvę federacijos prezidentai nedirbę, neturėję kažkokios strategijos, galbūt nebūtų galimybės buvę ir man užaugti, nebūtų galimybės kitiems užaugti ir galbūt nesikurtų šiandien tokie klubai ar komandos, kurios yra dabar. Na, bet aišku, viskas nestovi vietoje, keičiasi techniniai reikalavimai, keičiasi požiūris į sportą, kartais netgi reikia labiau dirbti su jaunimu ir jį pritraukti, jį šviesti, pasakoti, nebijoti jiem rizikuoti, nebūtinai taikyti visų metodų, kurie buvo, sakykime, mūsų jaunystėje ar pačiam, sakykime, autosporto žydėjime, bet prisitaikyti prie šitų šalių. O šitam sporte, kaip ir turbūt kiekvienam sporte, tai yra pirmiausia, tai yra tavo gyvenimo būdas, tavo tikslas, tavo užsispyrimas, tavo komandinio darbo įrodymas, na ir galų gale, aišku, viską apvainikuoja tai tavo rezultatai. Ir kada šalis turi ne vieną čempioną, o daugiau tiek kartingė, tiek krosė, žiedė, ralyje, tai yra ko didžiuotis. Tai šiandieną užvinėjau aš tą klausimą, aišku, taip stipriau, gal iš toliau, bet iš tikro šiek tiek mes atsilikom ypač nuo Baltijos šalių ir tas yra šiek tiek skaudu. Vienas kitas, sakykim, sportas galbūt ten geriau, kitas čia geriau, bet bendram kontekste, kada pasižiūri, žinai, negali vertinti vien tik tai per fast lapo prizmę, negali vertinti tik vien per drago, ar ten drifto, ten vieną kitą, ten pergalę. Bendram kontekste, aš pamenu tokį laikmetį, kada atvažiavau kažkada teko pabūti kartu su Žilvinu Sakalausku Lenkijos čempionais. Gerai pažinau jų federacijos visą struktūrą, atvažiuoju į svečius per kalėdas pas
Lenkijos federacijos prezidentą, visą komandą. Jis man sako, žinai, Sauliu, pas mane per šias kalėdas yra 5 pasaulio čempionai. Nu, žinai, tikrai buvo toksai jausmas. Aišku, jų pasadmotas, tai ne mūsų Lasvas, tai yra platesnis. Bet šiandieną matau Lenkų rezultatus ir kažkada nu neturėdom, gal ten vienas kitas, Bublevičius, Holovčisas buvo žvaigždės, kurie diktavo Europos sporto madas, bet kada atsisuki, pažvelgi Latvijų programas, jų, sakykime, akademijų kūrimą, jaunimo įtraukimą, dėmesį į kartingo sportą ir kada pas juos, sakykime, užauga nu, vienas ar kitas lenktynininkas, kuris taip pat jau ne vieną turi Europos čempioną, bet labai smagu matyti, kai jaunos žvaigždės užauga ir turi pasaulinius kontraktus, pasaulinės komandos papuola. Tai manau, kad viskas prieš akį ir kiekvienas, kuris dirbo prezidentas, visi yra gerbiami. Ir manau, kad aš pasitengsiu atitarnauti autosportui tiek, kiek mane autosporto visuomenėje pasitikės. Ir manau, kad atiduosiu visas savo jėgas ir visas savo pažintis, patirtį, galimybės tam, kad tikrai būtų ko pasididžiuoti. Ir turbūt, kad turėsime ne vieną europinį, pasaulinį, kažkokį tai pasaulinės lenktynės, galbūt Lietuvoje, galbūt bendros jungtos, gal su kitom šalim. Bet, sakau, labiausia tai noriu pamatyti tų tikrų čempionų, ne pavienių, kažkokio tai laikmečių užaugusių, bet kad būtų tokia, sunkiai, po lietaus grybai. Lobynas iš ties pas mus platus, kas liečia skirtingas motorizuotas sporto šakas. Ir tą lobyną, manau, kad reikia atrasti, viešinti ir skleisti tą gerą žinią, ką mes matome šioje iniciatyvoje. Lietuva turi turtingus šaltinius ir nuostabų mineralinį vandenį. Mes turime dar vieną lobyną, kai Europos trasų ekspertai, kurie sukūrė F1 trasas visame pasaulyje, įvertino Kačerginės Nemuno žiedą kaip viena fantastiškiausių trasų pasaulyje, nes kas daro trasą fantastišką, tai yra reljefas. Nemuno žiedas, kokia jo ateitis? Geras labai klausimas, tai žinot, turbūt daugelis iš mūsų, kurie yra šioje auditorijoje, pirmos treniruotės, pirmos sakykime, varžybos, buvo sėto su Nemuno žiedu. Aš, jeigu leisiu 2 minutėm, prisiminsiu tokį dalyką, kada kartinge pradėjau aukti turbūt gal kokių 8 ar 10 metų, tai net su kolegomis buvom pasiėmę gaziką iš politechnikos klubo, nuvažiavom savaitį laiką, užsidarėm Nemuno žiedę, iš ūkininkų pirkom kiaušinius, pieną, maitinomės ir tie ten 5 berniukai, tokie 10-mečiai, treniravomės tam, sakykim, senojoje kartingo trasoje, kuri šiandieną visai sudilus. Tarp kitų, pamačiau Ernesto Staponko, reikia pakviesti, tai yra žmogus, kuris sukūrė pasaulinę komandą, kuris turi didelę partiją, patirtį ir tik iš Abu Dabio. Tai Ernestai, kviečiam į salę, prisėskite, kur nors pas kolegas, o jeigu bus klausimų, tai ir jums turbūt užduos auditoriją, nes šiandieną vienas iš tų, kuris mūsų jaunąjį čempioną nuvedė turbūt į pasaulinės trasas. Tai va, jau apie Nemuno žiedą grįžtant, tai tikrai tas laikas geras, širdis vibruoja. Prisimenu dar tą visą procesą, kaip su Eugeniju Tumulevičiu priėjom prie pono Landsbergio ir prašėm, kad ne išparduotų kotežams ar dar kažkam ten savo žemės buvusias paveldėtas ar atgautas. Ir kad tas Nemuno žiedas išliktų ir manau, kad tas laikmetis tikrai vienaip ar kitaip ten tiek išlėderis, tiek kiti vadovai prisidėjo, galbūt šiandieną buvo toksai sąstingis ir, sakykime, kurį tai, nu, sakykime, dešimtmetį vadovauja nauja struktūra, bet kažko tai naujo neužaugo tenai, taip kaip kiekvienas paklauso, kodėl Pernu atsirado žiedas, kodėl Riga kažkaip transformavosi ir toliau. Tai visų pirma, aišku, reikia džiaugtis, kad mes jį išsaugom, o visų antra, aišku, reikia dėti visus indėlį, visą darbą, kad tai atsirastų tiek žiedui, tiek rally crossui, tiek erikso čempionatam, tiek kartingų trasą, nes toks kompleksas tai yra unikalus ir turbūt vienas iš ne tik Baltijos valstybių, bet iš sakykime, aplinkinių valstybių, tiek ir patiem lenkam, ir baltarusam, ir ukrainiečiam būtų įdomu čia atvažiuoti. Tai daugelis šalių, taip ir Čaikos žiedas kažkaip panašiai nukraujavęs ir toks čiučiut renovuojamas Kieve.
Šiandien galbūt tokia sutapo diena, bet mes, kas žino, kas nežino, tai šiandieną buvo paskirta Kornelija Tiesnesytė sporto viceministrė. Aš manau, kad didelis laiko tarpas, kol tas, sakykime, visas sportas perduotas naujai ministerijai, departamento toks reformavimas, nežinojimas, jisai davė, sakykime, kažkokią tai pauzę tokio priimtiems sprendimams. Yra atsiradę norinčių investuotojų, kurie nori pradėti. Vytautas Venskūnas dirba tą darbą, atvedinėja žmonės, kurie dairosi, įvertina mūsų tą žiūrį. Aš manau, kad viena didžiausių problemų, kurios yra, man dirbant viceministrų susiekimo ministerijoje, dalyvaujant vyriausybės posėdžiuose kartu su Darium Jonušiu, buvo, sakykime, apkalbėti tokie visos galimybės, kurį žiedą reikėtų galbūt ten kur, ar Kazlų Rūda, ar Nemuno žiedas, ar dar kažkas, ilgi ginčiai yra, bet na, tai yra šventovė mūsų viso autosporto, mūsų viso jaunimo kūrybos. Ir mano pačio asmeniškai nuomonė, kad mes turim visas pastangas įdėti, įtikinti sporto vadovus, sporto departamento, švietimo mokslo ir sporto ministerijos vadovus, kad tas, sakykime, kompleksas negali būti toksai, sakykime, tiesiog palikęs. Tai turi būti sukurtas daugiafunkcinis valstybinis kompleksas, kuris dirbtų kiekvieną dieną, taip kaip dirba Nürburgringas, kaip dirba kiti, sakykime, tokio panašaus pobūdžio kompleksai, kad galėtų kiekvienas prieinantis atvažiuoti mokintis, kad veiktų kažkokie tai, sakykime, sukurti mokymo centrai, kur galėtų ten praeiti kažkokius pasitobulinimo kursus, kad vyktų varžybos, kad kiekvienam visuomenės piliečiui, kuriam įdomu keturi ratai ar du ratai, su kuriais galima lenktyniauti, būtų jie panaudojami. Tai manau, kad jau net kitoj savaitėj padarysim pirmus žingsnius, kad išanalizuoti, kurioje vietoj kas sustoja, kas užstrigia. O didžiausia, aišku, turbūt yra tai, kad investitorių pritraukti į valstybės objektą, kur kada tu negauni žemės, sakykime, priklausomybės, labai sudėtinga. Tai reikia, teko man vyriausybėje dirbti su keletu koncesinių tokių projektų. Ir aš manau, kad panaudojus ar PPP projektų, ten kažkokios tai sąlygas, ar koncesijos sąlygas, reikia pritraukti investuotoją, padaryti, kad bent jau pirmi požymiai atsirastų, sakykime, ar kroso, ar žiedo, ar kartingo, ir tada užsikurstas Nemuno žiedas. Tai jau čia viskas nuo kitos savaitės, taip supratau. Tai aišku. Tai nuo kitos savaitės ir... Važiuojant nuo Vilniaus per Kleboniškio tiltą, ten ir prasidės ne tik judės reikalai Nemuno žiedo linkme, bet ir renovuos A1 kelią, tai spėjau. Tai renovacijos pajudės, kiek suprantu. Mikrofoną norėčiau ir žodį suteikti mūsų lenktynininkiai, vien dėl to, kad jinai lenktynininkė, jai reikia aplodismentų. Indrė Senkutė. Gerbiama Indrė. Retenybė sutikti moterį autosportą. Nu, mes žinom čia keletą damų ir viena iš tų ryškesnių damų esi tu. Kaip tavo kelias, kaip tu atsiradai? Atsiradau, tai šiaip mano nei tėvai nėra lenktynininkai, neturiu nei brolio, nei sesers daugiau. Pati labai domėjausi autosportu, atvažiuodavau Kačerginės miškais, žiūrėdavau į tuos startę stovinčius automobilius ir svajojau ten būti. Bet iš esmės dar norėčiau pridurti gal po prezidento kalbos, kad norisi ir aš tada svajojau ir norėjau čia būti, tai man susiklostė galimybės stovėti tam startę, nes visgi tai yra finansinis ir brangus sportas. Tai norint, kad mūsų, kaip kalbėjo prezidentas, autosporte važiuotų pasaulio čempionate, mano manimu, pirmiausia, tai yra biudžetas. Tai yra, čia komentuojant tą kalbą, tai reiškia, kad mes tai, ką dabar darome su marketingo seminarais, ką darė mūsų prieš tai, tarkim, federacija, su visais tais bendravimais, tai mums yra labai svarbu dirbti. Be pigų yra norėti ir visas svajonės įgyvendinti, bet tam reikia didelių pinigų ir iš tikrųjų, kad juos gauti, tai niekas jų nepagamina ant medžio. Tai reikia tuos dalykus pačiam kažkokiu būdu susigurti. Tai pat klausimas iš karto gimsta galvoti, ar sunku šiais laikais Lietuvoje, o galbūt tavo sponsoriai ne Lietuvos kompanijos, aš nežinau, bet ar sunku prisitraukti sponsorių? Taip, sunku. Aišku, aš pati iš to tik tai nevažiuoju, bet aš labai džiaugiuosi ir matau pavyzdžius daromus Matukaičio to pačio, kada jis pateikė net ir skaičius,
kaip tai sportas su emocija suteikia galimybę reklamuotis įmonėms. Bet iš esmės tai yra, aišku, sudėtinga. Pinigų niekas taip nedalina ir juos susidirbti yra beproto sudėtinga. Bet kalbant tai, kas yra pasaulyje, tai pačiam kaip lenktynininkui važiuoti ir dalyvauti, galimybių, manau, tikrai yra. Ir tų lenktynininkų yra begalė. Mums reikia pinigų. Tam lenktynininkui reikia pinigo, to pinigėlio, kad jis galėtų stovėti tam pasaulio čempionatui. Kur tas kabliukas atsiranda, kai tu ateini, galbūt nu, tavo vadybininkas ateini pas kažkokį tai sponsorių. Kur va tas kabliukas? Kaip suintriguoti tą žmogų, kuris finansuotų tave? Šitoje vietoje aš daug ir nekomentuosiu, iš tikrųjų pati nevažiuoju, tik aš turiu darbą. Atsiprašau, komercinė paslaptis. Taip, bet aš tiesiog turiu šalia to darbo, iš kurio aš užsidirbu tam, kad galėčiau važiuoti autosportą, bet aš labai noriu pasidžiaugti tom visom iniciatyvom, kurios vyksta, tai yra federacijos ir dabar galbūt ateity bus organizatorių organizuojami susitikimai, kurie plečia iš tikrųjų mūsų autosportą, kurie jį reklamuoja, nes kiekvienas iš mūsų, tiek lenktynininkas, tiek komandos, jie yra atstovai. Ir tam, kad mes būtume matomi ir galėtume būti pasaulio čempionais, tai mes turime būti matomi visų pirma. Nes nei vieno nėra pasaulio čempiono, kuris nėra matomas. Tai čia nei federacija to pati viena nepadarys ir mes tai galim padaryti tik visi kartu. Kas sunkiausia visoje toje autosporto rutinoje? Atrasti laiko viskam, jeigu turi rasti ir biudžetą, turi rasti ir laiko viską susitiguoti. Iš tikrųjų, jeigu žiūri į lenktyniavimą gana atsakingai, tai reikia atrasti jėgų treniruotis, atrasti jėgų net ir tada, kada tau nepasiseka, net ir tada, kada tavim nieks nebetiki, kada tu tiki tik pat savim, galbūt tada, kada tu turi avarijų, kada tu turi po jų keltis, yra tolyn. Tai yra ganėtinai sudėtingi, kaip ir kiekvienam kitam sporte reikalai. Ir tai susideda tiek į psichologinę pusę, tiek į tai, kad tu turi suburti stiprią komandą, kokią padarė KTK. Viena iš tų pavyzdžių, kada tu turi mokėti bendrauti su tais žmonėmis, tam, kad tu turėtum rezultatą. Norėčiau paklausti, kur buvo tas toks tikrai pakankamai sunkus tavo karjeros momentas, kada tau reikėjo daugiausiai jėgų? Tai turbūt, kada aš kaip pabrėžka taip pradėjau, ne dėl to, kad mano tėvai lenktyniauja, aš atėjau šį sportą visiškai iš gatvės, turėjau automobilio teises, bet aš važiavau su gatviniu automobiliu slalomą ir tada, kada aš pradėjau važiuoti žiedinėse pirmenybėse, aš visiškai neturėjau jokio suvokimo, nu, tai palaipsniui su Egidijaus pagalba ir visų kitų žmonių, kurie pasitaikė mano kelyje. Lietuvos mastu jau pakankamai neblogai sekėsi, ten pirmenybės, taip toliau. Tada išvažiavau Baltijos šalių čempionatą ir ten gale, Vilkės gale, žinai, vienas važiuos tu kažkur ten gale, per vidurį tu kažkur ten gale. Aš irgi gale, tai žinok, ten gerai visai. Tai yra gerai iki tam tikro momento, bet paskui reikia... bet pradžioj tai visai gerai. Irgi. O paskui turi, žinai, jau kažkaip išgirsti kalbas, kad ai, čia sunkutė įkvėpimą prarado, žinai, ten kažkoks tai bobas. Skaitai komentarus tos? Dabar nebe, bet jų labai daug gal ir nėra tokių. Kokį komentarą tokį interneto laido riteris kokį nors šovė? Keiščiausia kokį nors kur? Neatsiminsiu, aš tik tai atsiminu vieną, kad šiaip esu turėjęs kačiargus stogą treniruočių metu. Ir po to mano stogo, tai aš tada ant sienos sulaukiau komentaro, bet po šiai dienai nežinau, kas tas žmogus. Tai jisai rašė, aš taip ir sakiau, kad tai bus. Aš tada ištryniau tą postą, nes man buvo taip skaudu, žinai, nu, aš iš tikrųjų labai nerojaus. Bet aš dabar, va, jau stovėdama šiai dienai, po to, ką aš praėjau, po to, kiek aš mokinausi, aš labai norėčiau sužinoti, kas buvo tas žmogus, žinai. Bet tu pagalėjai to žmogus, tu turi stogą, jisai galbūt neturi stogą. Ką? Nes čia moteris už vairą, žinai, dar ir kita medalio. Bet mes nesirinkim stereotipus, nes aš tikrai žinau, kad man ar bet kuriam kitam vyrui būtų sunku konkuruoti su tavim. Tai ačiū tau už tai, kad tu, ką tu darai ir kad tu įkvėpi mūsų visus. Ačiū tau. Na, o taip pat mūsų laukia nuostabus filmas ir grįžkime galbūt prie pačio filmo idėjos. Ir tai yra Fast Focus lyderis, filmo režisierius Juozapas Mikulėnas. Labas vakaras, tamsta. Sveiki. Tai kaip gimė idėja nefilmuoti National Geographic kažkokio tai pavidalo filmo apie geopardus su Ingos Valinskienės už kadrinių balsų, kažką va tai tokio? Na, visų pirma, tai aš pats turėjau svajonę būti lenktynininku daug anksčiau negu... Kas atsitiko, kad nepavyko? Tada aš susvajau būti režisierium.
Pavyko? Nu, pažiūrėsiu, kaip pavyko. Tai va, ir tiesiog, tai visos tos istorijos, kaip žmonės susidomė autosportu, yra labai panašios, iš tiesų galvoju. Tai mano buvo visiškai identiška. Taip sutapo, kad Vinteralis važiuodavo kiekvienais metais po mūsų kaimą. Nu, arba tokie yra... ralistai, kaip Girdauskas, kaip aš matydavau, kaip jie skrenda. Reikia įvardinti, koks tai kaimas, nes tai yra labai svarbu. Kvikliai, kvikliai. Kas iš kvikliu? Minė. Tai va, tai tokie va žmonės, kaip Saulius Girdauskas, skraidydami per mano tuos kalniukus. Senelio žemės mane reikia apie tuo domėtis, po to atsirado minimalios sąlygos važiuoti kartingais ir slalomu, bet vėlgi, tas pats finansinis užnugaris, kurio aš neturėjau, aš supratau, kad pirmą jį turiu susikurti. Tai tada aš pradėjau eiti į verslą, į kūrybą ir galiausiai taip pasinėriau, kad, nu taip kartais pasigalbu su savim, nu, kad kai bus 30 metų, kai jau biznis bus super, tai tada tai į sportą tikrai grįšiu. Ir kokią sporto rūšį įsirinksi? Driftą, slalomą, kartingus? Aš dar neišsirenku. Okay. Bet šiaip tai rally crossas labai traukia. Ir žodžiu, dėl to savo galbūt nostalgijos dėl didelio noro autosportui ir pačiam sportuoti prisidėjai prie šio filmo kūrimo. Jo, visiškai. Mes ir pradėjom su komanda pirmiausia filmuoti autosporto projektus prieš 6 gal metus. Tai va, ir tada mes pradėjom kaupti patirtį kitokiuose komerciniuose projektuose ir galiausiai, kai susipažinom su Povilu, aš supratau, kad laikas grįžti prie autosporto kūrybos ir tas mūsų bendradarbiavimas visiškai patenkino mano lūkesčius, nes tiesiog sutapo mūsų požiūrį tiek jų komandos, tiek mūsų komandos, kuri visą tai filmavo, buvo iš tiesų vienas malonumas. Gal ir sunkus malonumas, bet buvo malonumas. Nes vasarą filmavo, greičiausiai dėl to sunku buvo, ne? Jo, daug vakarėjo. Tai va. Dabar jau rimtas klausimas, tai yra pati pradžia tokios koncepcijos, aš kaip suprantu. Pats pirmas apskritai Lietuvoje tokio pobūdžio filmas. Na, tiesą sakant, mes tokią koncepciją išbandėm pirmiausia su ATV fanų komanda, kas yra keturračių sportas, bet tai vis tiek yra kaip ir susiję. Tai aš buvau su jais Rumunijoje prieš metus. Šiuo metu jie irgi važiuoja Rumunijoje, šiek tiek kitaip komanda jų vadinasi. Motorider, bet mes ten pirmąjį savo dokumentinį filmą nufilmavom, bet tuo metu mes tiesiog norėjom pabandyti. Mes pabandėm, manėm, kad mums visai gavosi ir mūsų asmeninis tikslas su šiuo filmu kaip kūrybos kompanijos, tai yra tiesiog progresuoti nuo to mūsų pirmojo filmo, ką manau, kad tikrai padarėm, ir taip pat tiesiog išjudinti ir kitus kūrėjus, kad kitos kūrybos kompanijos irgi kiti filmmakeriai irgi kurtų kažką apie autosportą ir skleistų tą žinią visuomenį. Ir taip pat, kad galvotų, na, tas pačias varžybas filmuojant, fotografuojant, savo paslaugas formuoti taip, kad tai iš tiesų kurtų, na, pridėtinę vertę tom lenktynių komandoms. Kaip mes save, nu, paskapčia vadinam, kad mes, nu, autosporto reklamos agentūra esam. Kad mes iš tiesų galvojam, kaip perteikti varžybas, kad jos... Ta prasme, galbūt daugumai čia sėdinčių, kurie šiaip domisi autosportu, tai, na, jie tiesiog domisi autosportu. Bet mūsų tikslas yra sukurti tokį filmą, kad visiškai atsitiktinis žmogus galėtų ateiti, pažiūrėti ir iš tiesų įsitraukti sportą per kino teatrus. Kad kino patirtis nebūtų tik tai kažkokių tai... moterų šešituko pletkai apie vyrus, ar ne? Tai būtų kažkas prasmingiau ir parodytume tą tikrą lobyną, kurio tikrai apstu Lietuvoje. Aš vieną žodį galiu dar apie šaibas paskui dadėti. Apie šaibas visada prašom dabar žodį. Prašom. Čia nuskambėjo visą laiką toks klausimas. Ingrid klausė, kaip čia kas režisierius Juozas irgi sako, negalėjo pradėti, aš gal tiesiog ir norėjau įvardinti tą galbūt vieną iš receptų, kada prasideda, tai komandai tai turbūt tų receptų ne vieno reikia sudėlioti, kad tos studentus tą jaunimėlį užkurtų. Tai, žinai, kažkada senais laikais juokaudavo visi, dėl ko Lietuvoje nėra hokėjaus, sako, už tai, kad šaibų nėra. Tai panašiai, žinai, autosportas tą pergyvendo šitą veiksmą ir tiek aš dabar, žinai, analizuodamas, žiūrėdamas į tos sportininkus, kurie galbūt irgi iš nieko, iš vadybininko, iš kažkur užkūrė veiksmą, nu, įvardinkim tą patį
Benediktą, kuris tiesiog rado gislelę kažkokią, tai paėmė vieną užkūrę proto rimbą. Tai mano tam recepte, nežinau, Ernestas panašiai komanda dabar sukūrė tokią, jisai gal pasakytų dar keletą kokių žodžių, kaip tas, bet mano gyvenime buvo, žinot, va, toks veiksmas. Kažkas padeda, kažkiek tai lyg tai, ta, tėvukas tikrai nebuvo verslo, kažkoks tai magnatas, buvo vardas, viskas ok, bet ta banga sustojo taip toliau, reikia kurti viską nuo nulio praktiškai. Patys kūrė mašinas, patys mechanikavom, variklius gaminom, viską darim, kad jūs žodot. Ir surandė, perina paskui, sakim, į tas jau aukštesnius vandenius, ten lipi į kažkokį kitą mašiną, dar tų pinigų reikia. Ir atrodo, tik momentas rankos nulinksta, viskas baigėsi, viskas sustos. Ir žinai, kur receptas buvo tų šaibų, tai tiesiog surasti vat, kažkokis, aišku, reikalinga tą vadybą sukurti. Vat, ta komanda be vadybos, be to marketingo, šiai dienai jinai niekaip neišgyvens. Bet mums tada vat, su Žilinu pasisekė tokį veiksmą, zirzėm aplink to, sakykim, tą Vilniaus banką, ten, žinai, vaikščiom, žinai, tie neremė, ten tik tai jie kažkur ten kažką, tai ten kažkokis teatrus remė, ten dar kažką, žinai. Ir paėmėm, įkalbėjom leasingą, tik tas leasingas kūrėsi. Įkalbėjom Sinkevičio tą mintį vadovą, nu duokit mums kažkiek tai to reklamos, mes nupirksim mašiną, mes padarysim, mes išlošim Pabaltijo čempionatą, pažadais visai tą ir užkabinom vieną gerą remį. Tik tai užėjo Vilniaus banko logo ant mūsų mašinos, prie to logo pradėjo lipti. Vienas, antras, penktas, dešimtas ir dėjom net iki tokios procedūros, kada aš va čia, Indrė, pasakojau veiksmą, čia prabundam, Lietuvos rytas rašo, Lietuvos autosporte nieko naujo, vėl laimėjo Girdauskas. Su Sakalausku sakom, viskas, ne vienų varžybų Lietuvoj, neturim to pinigų, bet turim kelis tos remėjus, lipam į pasaulio čempionato etapus ir tas, išvažiavom tenai, žiūrėk, ir Sonics atsirado, ir BMS atsirado tuo metu, ir Akmė prisijungė, ir prie to, kada jau užkūrė tą veiksmą, tada rimė, tai atrasti pirmą tą, vat, visiems kurtinga, suradot kažkokį kislelį, nežinau, dėdę, tėtą, kažką prikalbinot, pirmą tą mašinėlį, geras logo žėjo, ne bet kokią savo reklamę, bet vieną gerą brendą, po to jau limpa viskas. Čia kaip iš tos serijos, nori į vakarėlį? Sako, ne, bet žinok, Radži bus. A, tai tada ateisiu. Jo, užkabinkit tą pirmą gerą mintį. Povilai, prašau. Aš dar gal trumpai irgi papildant, kad kaip ir socialinės medijos ir apskritai globaliai dabar ypač labai svarbu greitai keistis, tai galbūt net čia galima būtų irgi tą pritaikyti, kad kas liečia tiek nu, tos socialinės erdvės, ne tik socialinės erdvės, bet mes nežinom, kas bus 5 metų, kokia čia iniciatyva. Tai aš manau, irgi reikia daryti, kurti ir nebijot galbūt kažko padaryti kardinaliai kitaip. Tai panašu, kad mes jau galbūt tilpam laiką, aš labai norėčiau kreiptis į auditoriją. Ar jums patiko tai, ką jūs čia matėt? Atsiprašau, plovė iš mandagumą panašu, ne taip garsiai. Gerai, klausimai. Ar ir už klausimą bus prizų? Gerai, apie prizus pamelavau, bet smagu, kad klausimas atsirado. Aš prieisiu. Jūs pasidalinkit tamsos mikrofoną. Prašau. Klausimas visiems. Gal galite vardinti 3 sėkmės priežastis, kodėl jūs esate čia, ten, kur esate savo gyvenime? Didelis darbas. Realiai tikrai labai daug ir dabar dar dedu ir tobulėju ir einu į vairavimo pamokas, nors gal jau kartais atrodo, kad žinai, tai sportuoju fiziškai, sportuoju psichologiškai ir tiesiog daug dirbi su inžinieriais ir su kitais žmonėmis. Filmo. Kas pagidavo filmo? Labai gerai. Mirties kapsulė tai važiuoja.